makaluojasi karts nuo karto. Ir galas tas makaluojasi, žinai, ant ir šviesa. Kas nori tarbatos? Aš iškečiu vandenį, išsirinkite tarbatos, o tu turi savo padėti. Aš visgi už tarbatą. Tu matei, pažiūrėjai per čia. Tu gal žmonai nepasakinėk, kaip balsuoti. Gal jin turi savo nuomonę šitas augus moteris? Mano žmonės. A, jeigu jį tau pagimdė vaikų, tai ir nuomonės negali turėti savo. Jau viskas. Šiaip tai, jeigu kam įdomu, aš galiu paskelbti Facebook'o tris pirmas vietas. O, kas išjungia šviesą? Ups. Kam duoti į skūrą? Žodžiu, taip. Gerai žinkai. Kadangi nieko nemušim, tai Jurgitos Jakubauskaitės lempa, kuris stovi ant ten vatano koridoriuko gale, tai jis surinko 35 balus ir jie yra pirmoje vietoje. Antroje vietoje. Ką? Čia Facebook'e. Čia Facebook'e, jau. Jo, galite įti namo. O antroje vietoje yra Rūtas Zlatkauskienė su savo kūriniu Savas 2. Anoj pusėj jis yra padarytas iš baltinių. Va. O trečioj vietoj yra Eglė Gaila Šešanį negalėjo dalyvauti, tai va jos yra virusas viską trečia vieta pagal laikus. Ir kas nežino ir neskaita, tai čia yra padaryta iš pasibaigusio galiojimo vaistų. Šiaip atvet dar kol... O, gašas. Mane policija sustabdė prie šito. Žinai, kas sako? Sako. Ne, stovi pilietis, sako policininkas. Paaiškink jam, kad jis ne Lietuvis, pradžiūrėk. Tai panimaš, kokią kalbą jums sakyti? Pilietis stovi, čia prakirsta. Sukos, o kur tu esi? Lietuvis. Matai, tu jam paaiškink, kad jis ne Lietuvis. Galima pasisūt. Tai šiek tiek pasistengsiu paaiškinti preliminariai iškarpą, kokios maždaug detalės turi būti. Bet tai čia ne į mane reikia žiūrėti, aš tik į peizažą dalis. Ai, aš dar pasakysiu visiems, kad šito peizažo numeris yra 16. Taip, šito peizažo numeris 16, jeigu ką. Thank you.
kavinę būdavo ir ten kažkas susirinkimas būdavo. Mes su Monika sugalvojame, Monika vaikščia su šuniku. Aišku, tai Europoje iš tikrųjų matome įspūdingų skaičius, bandžiau ieškoti, kiek yra pasaulyje, bet gaila neradau. Aišku, europiečiai mes dar, nu jau mes praktiškai pasiekėme Europos vidurkį su vienam gyventojų tenkančių išmetamų šiukšlių kiekių. Na ir kiekis kasmet pasirodo po 15% vis didėja, kokia yra ta mūsų vartotojiškumo pasiekmė. Na, didžiausia dalį, kaip matom, sudaro buitinės atliekos, popierius, kartonas, stiklas, plastikas ir kitos šių. Tai tikriausiai pradėsim kaip ir visose renginiuose, per visas oficialiausias dalis. Norim padėkoti trečios vietos nugalėtojui, Alvydui Urbiečiui. Va, įteikti jam sveikinimą. Žau, va. Ir be sveikinimo, aišku, dovana, prašau, prašau. Ir įdomumo dėlį, galiu pasakyti, kad viskas, ta prasme, mes nesėmėm nieko spręsti, mes tikėmėmės suorganizuoti ir viskas priklausė tiek nuo mūsų Facebook'o paskyros lankytojų, tiek nuo vat, kitos parodos lankytojų. Tai bendras jūsų darbo, kaip sakant, balsų skaičius buvo net 25. Tai va, sveikinu pavargus ir mūsų kaimynų širdis. Taip, dabar nemažiau garbinga ir vien, kaip sakant, brūkšneliu mažesnė antroji vieta. Ir jos nugalėta yra Rūta Zlatkauskienė ir jos darbas savas du. Tai čia baltiniai. Tai prašom, mėloji ponė, supozuokit. Tai va. Ir dovana jums. Gal kokį žodį? Patilėsiu. Nu va, džiaukim. Ir ką? Ai, aš dargi nepasakiau, kad štai net 26 balsai. Ir ką, ir pirmosios vietos nugalėtoje norėtume... Saky, kiek balsų iš karto. Nu gerai. Reikia temt gumą. Gerai. Pirmą pradėjo, net 43 balsus surinkęs kūrinys, kuris vadinasi pirmoji raidė L. Kas pės antrą raidą? Žodžiu, kūrinys lempa. Ir čia yra Jurgita Jakubauskaitė. Jurgita, prašom papazuoti viską. Palauk, aš atinės viskas. O, dieve. Biškai supražyti. Nu ką, ir... Ir nemanka dovana. Taip, jau dabar taip. Ačiū. Tai va. Jo, aš iš tikrųjų jaučiuosi nugalėtojams. Bet esu maloniai nustebinta. Žiemusi pirmą vietą. Aišku, kad darbai tokie konkurencingi. Kitų dalyvių. Ir ką, dar kad noriu pasakyti, kad... Na, iš tikrųjų labai fun, nes iš tikrųjų man gali būti bet kokia erdvė, tam nereikia galėjų. Ir bet už tai galiu paspausti ranką. Gerai.